Tikai yra nevalingi kūno judesiai arba garsai. Jie dažniausiai atsiranda vaikystėje, daugiau juos turi berniukai nei mergaitės, tikai gali būti ilgalaikiai arba trumpalaikiai, tai priklauso nuo atsiradimo veiksnių. Veiksniai gali būti neurologiniai, su šiais veiksniais siejamas Tureto sindromas, genetiniai, kurie kartojasi iš kartos į kartą, psichologiniai, jie gali atsirasti įtampos, nuovargio, streso pasekmėje. Gali būti ir kiti veiksniai, tokie kaip infekcinės ligos ar naudojimas stimuliuojančių medžiagų. Kaip hipnoterapija gali padėti sumažinti ar sustabdyti tikus? Pirma, ji gali padėti surasti pirminį momentą, kuomet tikas prasidėjo ir keisti ten išgyventą blogą emociją, bei formuoti naujus veiksmus, kurie palaipsniui leistų kontroliuoti tikus. Antra, stiprinti pasitikėjimą, nes tikus turintys žmonės dažnai išgyvena aplinkos neigiamas reakcijas, kaip kontrolę, gali būti patyčias ir panašiai. Trečia, padirbėti su gėdos jausmu ir jį eliminuoti. Ketvirta, kurti ramybės ir atsipalaidavimo jausmą, kuris labiau leistų kontroliuoti tikus. Aš, Milda Račiūnaitė, hipnopraktikė, kviečiu užsiregistruoti nemokamai konsultacijai regresinėterapija.com.